vyriausiasis komandos treneris. Šiandien dviese komentuosime rungtynę, šalia manęs yra Vaidas Čeponis. Vaidai, kaip tu manai... Opa. Kazakauskui perdavimas ir Žemaitis meta ir pataiko iš toli. Taigi Kėdainiuose Rytas pataikė žaidimą, taip pat kreipė dėmesį į Mareką Blaževičių. Na, stebė, aišku, ir Deividas Sirvydį, nu, tik kai Neptūnė trynė atsarginių žaidėjų suolą. Taip, vos po kelis taškus rinkdavo, o dabar jau Bieliauskas prasiveržimas ir Berlynas Bieliauskas. Čia jau iš trijų taškų zonos, tai bus metimas Mindaugas Girdžiūnas. Taip, vienas. Jo perdavimas ir Martynas Ekodas krauna kamulį iš viršaus. Taigi toliau, taigi atsirado spraga po krepšiu, atkovoja kamulį Nevežis ir taiklus Žemaičio metimas. Žemaičios Vilniaus krepšininkų Šabas, vienas prieš vieną. Iš krašto atakuoja taiklus metimas. Nevežis gynybo, nes netrukus Martynas Ekodas grįš į aikštę, o tu Holiday iš vidutinio nuotolio netaiklus, atkovoja kamulį Blaževičius ir taškai. Taip, bet ir vėl neblogas metimas, tik nepavyko pataikyti Nevėžio legionieriui. Oi, koks tikslus Sirvydžio perdavimas. Giedraitis labai nemažai žaidžia šiame mače, jo perdavimas ir tikrai negadina vaizdo. Žiūrėjai veikti Ekodą, atranda Mato Jūciką, iš vidutinio nuotolio Matas nepataiko, bet pačiam atšoka kamuolys. Ir Nevėžio vidurpuolėjas pelno du taškus. Į priekį Panajotis Kalaitzakis, Kazakauskas, iki galo dvi žingsnės, du taškai ir dar pražanga. Kairys. Iššoka. Dviguba gynyba. O, ir Vėsau pramėgojo Kalaitzakis. Valdovis Kičkauskis čia. Jo reinas ir geras perdavimas. Martynas Ekodas krauna kamuolį iš viršaus. Dešinė pusė Kazakauskas. O čia Adas Butkevičius. Triumfuojantis Rytas. Varžovų Juliui Kazakauskui. Jorgijos Kalaitzakis. 2-1. Greita ataka. Holovai. Kabinamas kamuolys ir dėjimas iš viršaus. Holovai. Metė buvo 2 metais ir vieną pataikęs. Bičkauskis pataiko. Tarkim, Elmo. O čia geras perdavimas Blaževičiui. Kameronas Berstaus. Kitame sezone visą komandą rytydė. Ir galingas reikas Karolis Giedraitis. Ką mačiau. Galutinis dvikovos rezultatas 90-71. Užtikrinta ir gana lengva. Ryto pergalė, nugalėtojams 13.